į dvarą. Visi į dvarą. Į dvarą. Pono įsakymu. Į dvarą. Jums dėkoja. Paklusni avelė 100 kartų vertesnį už kvailą bulių. Ji visada susilauks atleidimo ir pagarbos dievo akyse. Vakar buvo pasikėsinta jūsų geradario pono gyvybę. Tokius niekšus nedelsint reikia kabinti ant šakos. Bet pono širdis minkšta. Jis leidžia išplakti nusikaltelį jums patiems. Kiekvienas po 3 kirčius. Na, kuris pirmas? Nebeturit teisės. Atstopi, Zūno, prašau. Per vėlai baudžiavo prisiminiai, Tijūnė. Teisybė, Silvestrai. Žmogaus namuose šermenys. O kas jam? Nekišim rankų. Tegu patys laižusi. Neįsilažys, testaugia. Nepriversit. Aš nepriversi. Neturim teisės. Tik pamanykit, kokie karaliai pasidarė.